oi, Sonatėlė vėl su mumis, labai fainai, kad tu čia ir mes iš tikrųjų esam vėl abi dvi eteryje. Tai tiesiog trumpai aš čia užėmiau visą eterį, kol tu sugrįžai ir pratęskim iš tikrųjų, prisistatyk, kas tu esi, iš Mhm. kur, ką tu veiki ir kaip tu gyveni, kiek tu čia turi. Kiek gyvenu, Jūratė? Jau nemažai, žinau, gyvenu, kad pagalvoju, kad jau visai daug čia, kaip ten sako, aplink Saulę, ne, apsisukusių nemažai tų kartų. Tai visų pirma, žinai, ten tie visi sertifikatai, dar kažką, turbūt jie nelabai tiek pasako apie žmogų. Tai aš visų pirma esu ta moteris, tas žmogus, kuris turėjo tos savo išbandymus, aišku, jų ir dabar yra, kuri negalėjo susitaikyti su tuo, vadinkim, tuo etapu, tuo gyvenimu, visada norėjo rasti tos atsakymus, tą būseną, kurioje būtų gera gyventi, o, nu, man netiko, žodžiu, būti tose būsenose, kurios vis traukdavo žemyn. Ir aš ėjau tą savo kelią ir tebeinu. Ir Mhm. atsirado toks momentas, kad jau norėjau pasidalinti tuo, ką aš atradau, ką patyriau, ką praėjau su kitomis moterimis. Nes buvau pastrigusi vat ir tame, kur mūsų tema, kad pamiršti save, išdalinti save, tose senose programuose ir nemeilė savo, ir perfekcionizmas, ir kaip ir kalbėjom, pradedant mes abi, kad viskas pradėjo griūti ir santykiai, ir ta realizacijos negalėjimas atrasti, ir finansai, ir sveikata jau vis primindavo apie save, kad labas, tavo kūnui irgi reikia poilsio. Tai va, tai esu tiesiog žmogus, kuris eina savo kelią, kuris negali be atsakymo būti, vis tiek man reikia tų atsakymų, tų būsenų, kuriuose man būtų gera gyventi ir noriu pasidalinti tuo su kitomis moterimis, kad kuo daugiau mūsų būtų laimingų, ramių, ramybės. Pastebiu, kad daugumai, vat, kas tame užsisuka, labai trūksta. Tai Vat būtent ramybės. Gerai, dabar tu esi moteris ir tu pati viską tą irgi prakeliavai šitą etapą, kai buvai pamiršus save. Primink iš tikrųjų mūsų klausytojams, kiek turi vaikučių ir kiek vaikams metų. du, du vaikučiai ir jie yra pametinukai, 8 ir 9. Metinukai, išgirskit, ne? Jo. 8 ir 9. Ir visai tas amžius, ar ne toksai dar. Kada tu pajutai, kokiam, vat, prieš kiek tai laiko, gal tu užfiksavai, kad tu tikrai pamiršai save? Ir kokie tie signalai, kaip tu ir vat, paminėjai? Ar sveikata, ar santykiai, kas tiesiog pradėjo duoti signalus ir tau informuoti, oi, Sonatėlė, atsigręžk į save, pamiršai save, meluoji, kada, vat, kokie šitie buvo indikatoriai? Nu, čia jau keletą metų atgal. Aš iš pradžių to nesupratau, žinoma, kad čia man tai signalizuoja. Tai prasidėjo visų pirma, kaip jau pradėjau galvoti, kad nu, gal čia jau kažkas biški nenormalaus. Tokie kūno, va tie, va, kad poilsio reikalaudavo per lėgą. Aš po to jau pradėjau juokauti, kad aš ilsiuosi sirgdama. Tada, žinoma, tas toks atsirado ir viduj to tokio jausmas, kad išsidalini, tas tokia jau ramybės, tos nebuvimas, tokie signalai. Nu, tai žinoma, tenai ir santykius tada pradėjo liesti. Ir toks nepasitenkinimas didelis viduj pradėjo rastis, kad nupikta pradėjau darytis ant visų. Bet dar nesupratau pradžiai, kuo aš čia pykstu, tik po to jau pradėjau kažkaip susidėliot man tą puzlę, kad aš ištisai pavargus. Atsikeli pavargus, nueini mėgot pavargus,
tas toks perdegimas turbūt galėčiau pavadinti, kad atėjo tas toks. Išsekimas, ar ne, toksai. Nu, va tiksliai nežinau, kaip pavadinas, perdegimas, išsekimas. Gerai, Tiesiog. o kiek kartų per metus sirgdavai? Vat, tiesiog išgirdau, kad tu vat, ilsėdavai skeiserigiai, nes tiesiog mes sąmoningai ir pasąmoningai prisišaukiam, pasikviečiam ligas, kad tiesiog būti toj poilsio zonoj, bet kai tu susirgdavai, kaip telkdavai, tu vėl gali moteriams pasidalinti, kurios irgi panašiai elgesi, kitos ir mano, pavyzdžiui, klientis elgesi, griebėsi, kad tik tai greičiau pasveikti, o ne atsipalaiduoja ir leidžia viskam vykti. Nes tai ir tiesiog būdas vienas, ar ne? Vat. Aš žinok, po to jau ilsėdavus. Iš pradžio dar kažką bandžiau, po to aš jau matyt, vat, kaip tu sakai, visada yra, kad tu naudą gauni. Tai aš jau matyt suprasdavau, bet nu, dar savo nebuvau įsivardinus, bet jau supratau, kad tada aš galiu daugiau darbų perleisti, tarkim, vyrui, nu, nes aš va sergu, žinai, aš va taip jau darydavau po to. Nes aš va jau sergu, žinai, va. Man Čia, jau žinai. reikia jau pagulėti, pailsėtis, aš jau taip darydavau po to. Tai čia jau tas toks, nu, va, kaip, nu, iš viso geras planas jau, žinai, būdavo susirgt, kad pailsėti vietoj to, kad sąmoningai tą padaryti. Vaikai, nesiklausykit šitų, neimkit pavyzdžio iš mamos. Vietoj to jo, kad sąmoningai tiesiog, va, tą laiką savo atskirti, va taip. O ten iš pradžių gal jo buvo, kad dar ten bandydavo įeiti, apeiti visus ten atsistojus su tom temperatūrom ir viskuo, bet sakau, po to jau iki tokio jau, kad, nu, va tokia gudrybė buvo, žinai. Manipulacija čia ir. Bet Jo. čia ir viskas ir išmokta, ar tiesiog, kaip tu sakai, tu išmokai, ar tiesiog tai iš kartos į kartą, ką tu matei, mamą, močiutę, kas taip elgesi. Nu, ligom tai jo, būdavo tas toks prisidengimas. Tiek ir pas mamą, tiek ir pas močiutę turbūt. Bet vat ten gal kitokios tas lygos, o pas mane, tai ačiū Dievui, jos tam buvo dar paprastas, ten viskas, ten peršalimai, uždegimai tokie, žinai. Tai šito jo vietoje tiesiog kad toks, kaip ir nesąmoningai ir sąmoningai toks vat ilsėjimosi būdas būdavo. Savo tada vat tas laiko toks išskirimas pailsėti. Kaip tu jausdavais iš tikrųjų, vat, tuo metu, gali gal sugrįžti ten į tą praeitį, su tiesiog vat, susikūrusi tokią situaciją, vat, susikūrusi tiesiog pasikvietusi ligą, kad pailsėti. Kaip tu jausdavais? Gerai? Nu tai žinoma, kad negerai tam. Kas gali jau būti gero, kai tu jau savy nebesusivoki, jau tokia, iki tokių kraštutinumų jau nueini, kad tau reikia sirgti, kad pailsėtum, ten vaikštai nepatenkinta, nes nu, prisiemi visas atsakomybės, ten kiek galima prisiimti ir iš vyro, ir iš vaikų, už visus viską ten gerai užžinai viską ten geriau gali suorganizuoti, padaryti, nu, įsivaizduoji, kad, nu, jau be tavęs tai viskas sugrius. Ta tai, kontrolierė, ne? Nu, tai taip. Kontrolierė, Žinoma, viską žinė, atsistoji tiesiog už visus į priekį. Va. Taip, ir aš įsivaizduoju, kaip ir su manim buvo negera gyventi tokia ir namiškiam. Nes tai kaip gali vienas žmogus viską geriausiai žinoti. Arba už visus viskas sudėlioti visada ir nu tai žodžiu, tai chaosas, žodžiu, gavosi iš to viso to gero norėjimo, kaip aš įsivaizdavau, kad visiems darau gerą ir kad visi turėtų dar čia džiaugtis ir padėkot. Ir žinoma, atgal to nu, jau negauni, nes ir, nu, ką čia slėpti, jau ir tu pats stipriai persistengi su tokiom. Gerai. O kas, pavyzdžiui, labiausiai tave pažadino, paskatino tiesiog atsigręžti save ir tiesiog pradėti keisti tą mąstymą, keisti netgi va, tą savo elgesį, gebėti atsipalaiduoti, ar ne? Kaip tu ir vat, prieš mūsų susijungimą, kad išvažiuodavai atostogų ir sakai, tu negebėdavai netgi atostogų metu atsipalaiduoti. Nes skiriasi, ar ne, poilsis, kai tu esi atsipalaidavęs ir skiriasi poilsis, kad tu esi vis tiek neatsipalaidavęs, tai esi vis tiek toj kontroliai.
Tu tiesiog gyveni, žinai, arba praeitie, arba ateityje, tu nesi šiame momente. Nesi vat atostogas. Kas Taip. tave pažadino? Koks galbūt įvykis, kažkas, situacija, ar tiesiog, žinai, toks atein, nušvitimas, žinai, ta tokia suvokimas, kad ne, va taip aš nebenoriu, kaip tu ten sakėjai, aš nebegaliu, man Nu, tiesiog nusibodo. užkniso tiesiog, užkniso, žinai. Aha, Bet vat, kažko labai tokio, kad įvykis kažkoks būtų, tai nebuvo tokio. Nu, neskaitant tos kasdienės rutinos, kurioje ten jau įsivažiavęs į tą visą tą, žinai, į tą nuovargį, tą kontrolę, tos dienos, va taip einant, taip, ten nes čia prarandi įprotis. ramybę, ten prarandi tą džiaugsmą, ten ir ten nieko nebemyli, iš tikrųjų, nei savęs, nei kitų ten labai jau, nes nu, nėra meilės, nu, tai ištrūkoma tiesiog tokia nuolatinė gyveni, sukiesi tame. Ir tu viską darydavai ne iš to, kad nori, o todėl, kad reikia. Privalai, taip, kad tu, Reikia. jo, dar ir ta tokia aukos, žinai, kad, nu, aukojiesi dėl kitų, žinai, va, tas vis. Lauki vertinimo, po to iš visų lauki Nu, visų tai padėkų. O ir dar Jėzus, po to, šitiek laiko skiriu ir nu, man net nieks nejaučia dėkingumo. negauni, jo negauni, tada, aišku, pradedi ir kitus ten graužti, kaip tu čia dabar Mhm. toks, žinai, nedėkingas. Tai, va, Nedėkinga. tai kažkokia tokia labai įvykio nebuvo, tiesiog man va, iš vidaus, kaip sakau, aš negalėjau vis tiek susitaikyti su to, kad va, aš taip gyvenu. Nu, man atrodė, kad nu, nesąmonė, nu, vis tiek kažkas turi būti nu, kitaip, kad Taip. nu, negali Mhm. kažkaip tai būti, Jo. nes nu, atrodo, nu, tai kokia prasmė tada va, viso tokio, va, nu, va, kažkokia va, tas buvo kabliukas, kad nu, man netiko vis tiek. Va. Nors pati visą tai susikūriau, aišku, aš to nesupratau. Ir mane tiesiog, nu, va, atsibodo man. Man žiauriai atsibodas ir galvoju, nu, ne, nu, nesąmonė, nu, vis tiek kažkas turi būti. Ir tada tiesiog prasidėjo kažkaip net netyčia, va tas prašymas pagalbos. Ir atėjo tas savęs pažinimas, tiesiog etapas save pažinti. Nuo to ir prasidėjo. Nuo savęs pažinimo. Nu, ir kaip tu pradėjai su savim susipažinti? Nuo ko tu pradėjai? Nu, tiesiog vėlgi ten ir tos knygos kažkokios ir atsirado ten kažkokie žmonės, tai coachingą, tai ten numerologija buvo, tada kažkokie straipsniai, kitokia informacija pradėjo ateiti. Nu, ir toks kapstimas, žinai, ieškojama, kas čia, kaip čia, tada žiūrėk, kažką pakeitai, žiūrėk, ir santykiai pasikeitė, o galvoju, nu geras, tai kaip čia, žinai. Ir tada vis labiau ir labiau į tą suvokimą ateini. Kai aš labai nenorėjau pripažinti, čia ne pirmas iki irgi sakau, kad man labai atrodė, nu kokia nesąmonė, kaip gali būti kas pas mane viduje, tas ir išorė, tai aš tai normali, žinai, nu tai ta prasme, kokia man dar čia būti reikia, žinai, Jo, nu čia va ta tuštybė, visiškai. mūsų puikybė, aš čia Jo, normali. tai šitas mane iš viso žudydavo viduje, tas, vat, nu nesąmonė, aš iki galo norėjau šitam priešintis, nu kad, nu tikrai čia kažkas čia ne taip su tuo, žinai. Ir po to Mhm. aš įsileidau tą mintį, vat mano gal vienas tas privalumas, kad aš įsileidžiu, žinai, kad ir prieštarauja man, bet aš Mhm. duodu tą mintį, įsileidžiu, kad, nu, o galgi taip, žinai. Patikrinsi. Patikrinsi, žinai. Tai va, mano va, tas dar pliusas yra, kad aš įsileisdavau, kaip bebūtų. Mhm. Nu, bet kokiu atveju, ką aš ir girdžiu iš tavo pokalbį, ir jau ne pirmą kartą mes, ar ne, ir sustinkam, ir kalbamės, ir mentorystės, ar ne, šituose sustikimuose ir asmeniškai, kad kontrolierė ten pas tave gyveno, dar kartais Taip, pasirodo jinai, ar ne? nu, Ir būna. tai ir normalu, tai ir tiesiog mūsų tos dalys, ar ne, vat, struktūros dalys, sąmonės dalys, kurias mes turim, bet mes jų netmetam. Nes, kaip tu ir sakei, vat, pasitikrinam, ar ne, ar tikrai čia va ta kontrolierė. Nes jeigu ta kontrolierė tiesiog pakontroliuoja švelniai, su meilė, jinai visai ir kitokia. Nes tu tokiu griežtumu, kaip budelis ten, žinai, stovės įstojęs. Nu jo, nu man tas, žinai, vat buvo ta savybė, kad, nu, ašgi viską žinau. Nu, aš viską čia žinau, aš viską čia sustiguosiu, man čia viskas geriausiai gaunas. Ir tas, nu, perdėtas prisėmimas per daug. Kiek net Mhm. nereikia, va šitas, va yra. Gerai, jau konkrečiai pasidalink, ką tu buvai prisėmus per daug. O,
kokių pareigų, atsakomybių. O, Nu, tu ta prasme, kiek yra šeimoje kažko, ten ir už vyrą, ten nereik, nors neprašo, ten už vaikus, ten jų atrodo, jų čia viską, ten verslai, ten, nu, tas toks, dabar kaip atrodo, nu, tai normalu ir tą daryti, bet va tas toks gal ką tu už vidinė, vaikus darai? Ką tu už vaikus darai? ką aš už juos labai pergyvendau. Ai, tu tiesiog Toks kaip atiduodavai tą savo energiją, energija, jo, ta tokia jaudulį, perdėtą rūpestį per vietą, jo, rūpinimąsi, jo, ne, jo. kad kažkas nutiks, tokį nerimastingumą. Nu taip, toks irgi apsaugot nuo visko, ten, nu tas Mhm. toks jau, O nuo nu ko tu jo, saugoji juos? nuo ko aš saugoju? Geras klausimas. Pati žinok, nežinau, tiesiog nuo visko, nuo gyvenimo taip išėjim, nu toks. Mhm. Nes visur tiesiog pasaulis toks aplinkui baisus, kad reikia saugoti, ne, mūsų tiesiog Jo, tai nes jie įprotis. du mažiukai, tai dėl to, Mhm. žinai. Čia va tą visą savo tokį įprotį, jausmą mes perdodam vaikam iš kartos į kartą, jeigu mes Taip, nesusivokiam, va, kaip tu ir vardinė, ne, kad tave užkniso šitą būseną ir tu tiesiog ar ne, va tokia visa protinga, išmintinga, čia ten gal netgi dar įvardins, kiek universitetų baigusi, kokias čia turiu žinių, baigus, mokslų, kiek baigus. diplomų aš turiu, bet vis tiek aš elgiuosi, ar ne, va, nu, tiesiog nesąmoningai. Nu taip, Mhm. sąmoningumą tai labai tiksliai, vat įvardinta, kad, nu jo, nebuvo to tokio sąmoningumo. Mhm. Kad jo tokio trūko. Nes dabar Ir tu kiek klausi, nuo ko apsaugo, nu dabar galvoju ir galvoju, nu dieve, nu nežinau nuo ko. Nu, nuo gyvenimo, nuo visko, vat tuo momentu atrodė, kad nu labai svarbu, kas to. tiesiog saugai nežinai nuo ko ir neleidi jiems patirti. Nu, Patirti ten va, gaunas, taip. kažkokių tokių iššūkių. Jie tokie visi, žinai, auginti kaip šiltnamiuose tie pomidoriukai ir gėlytės, tai po to išeina gyvenimą ir nebežino, kaip elgtis, tai ne, pargriuvus, ar keltis, ar verkti, ar šaukti, ar iš vis gulėti, atsiglus, kol kažkas pakels. Čia kaip pavyzdį tokia aš sakau. Nes tikrai ir tu, manau, susiduri su dabar netgi atein pas tave moteris į konsultacijas, ar ne, irgi taip pat besielgiančios, taip pat nerimaujančios dėl savo vaikų ir netgi einančios kartu ir į darželius, ir į mokyklas, ir norinčios apsaugoti. Jo, bet vat, iš tikrųjų, tu uždavai tą klausimą ir aš net nežinau, nuo ko aš juos norėjau apsaugoti. Bet tiesiog tas toks perdėtas, kad, vat, žinai, vat, tobulą norėjau save padaryti, turbūt. Va čia Va. teisingiausia būtų. Aš Mhm. visada norėjau save tobulą tą mamą padaryti. Va, Tobulą čia mamą. teisingiausias vat, atsakymas, ką aš Mhm. norėjau padaryti. Ir vat, Nes man tas, kitos netobulos, aš būsiu va tobula. bet nežinau, Jūratė, aš kaip tik galvoju, kad kitos tobulos. Ir man reikia Ai, tu čia pasitempti. norėjai lygintis. Jo, norėjau lygintis, norėjau pasitempti. Va. Tai va, atsakymas dabar, va, tas tikrasis, Va, ko tu aš norėjai to norėjau. pripažinimo, kokia aš tobula mama. Nu, Mm. vat kažko tokio norėdavas, kad vat, pasigerint dar, žinai. Ir tada kas, tu pats savo didžiausias priešas pasidarai. Kad su Taip. tuo tokiu, vat, ir va šitas, nu irgi, vat, ir priduoda tada ir to nerimo, ir nuovargio, nes, nu, taip su kuo tu lyginės, tai tik su savim, žinai. Ta nuolatinė ta tokia lenktynės. Gerai, o dabar kaip tu pradėjai rūpintis savim, kaip tu atsigrėžiai jau į save? Pasidalinti gali gal kažkokiais trim tokiais vat, punktais. Kaip tu atsigrėžiai į save, ką tu darai ir dabar tu jautiesi nepamiršusi savęs, tiesiog kaip tik ar ne atsigręžusi save ir gali ir kitoms moterims pasidalinti ir padėti joms iš ten išeiti. Mhm. Tai visų pirma, ką aš padariau, tai nustojau tiek tos kontrolės turėti savo rankose. Daviau savo tokią laisvę, kad ir be manęs gali dalykai pasidaryti. Jokingai skamba galbūt, bet nu, man tuo metu tiesiog va, tas toks, kad nu, Nu, atlaisvinta o kas tokia. ateina? Kas atėjo? Tai pasitikėjimas labiau visatą, kitais. Taip, kad, Mhm. nu teisingai sakai visatą kitais, kad va, toks atlaisvinimas, kad nu, man Mhm. nereikia visko, žinai, tam va taip pakumšti, žinai, laikyti. Tai ir šito pačiu ir vyrų, ir vaikais pasitikėjimas, ir visata.
Ir ten, nu, Mhm. aplinka visa, va, ta tokia, Oi, netgi kūnė turėjo tau palaisvėti tiesiog. jo, tas toks atlaisvinimas va šitoj vietoj, kad sau pasakiau, kad labai sunkiai, bet kad aš neturiu, neprivalu, man to nereikia, žodžiu, viską čia, žodžiu, sukontroliuoti, man to nereikia, žodžiu, leidau savo šitą mintį. Tai Iškart šitą. sekėsi ar ne? Reikėjo tiesiog kaip įprotį Kai aš treniruoti. supratau, kai aš supratau tai, o Dieve galvoju, kokia, kaip čia dabar taip, žinai, Taip, visko buvo ten, taip. Ir man išbandymą, žinok, iš karto davė, nors čia biški nuklysiu, yra tokia gerai. Martino Driuko knyga, viskam sakau taip, žodžiu. Ir Mhm. aš per tai supratau, kad aš viską be proto kontroliuoju. Ir man tą patį, kai aš pradėjau tą praktiką daryti, davė patikrinimą visą tą. Atsimenu, mes dar Taip. turėjom parduotuvę ir vyras sako, varadau patalpas. Ir aš žiūriu tas patalpas ir pagal senuoją nesąmonė, netinka, negeras čia. Ir jisai sako, ar žiūrim ją, žinai, ir aš turiu viskam sakyti taip. Ir žinai, man, aš per žinutę rašau, gerai, žiūrėk, o viduj galvoju, kokia čia nesąmonė, nu kodėl čia, aš čia tuoj viską čia sutvarkyčiau, sureguliuočiau, pasakyčiau, žodžiu, kad ne ir viskas. Tai va Va, ir va, va. šitą gavau, žodžiu, va tokį va tą patikrinimą. Tada tokiais etapais, žinok, viskas ėjo. Taip iš karto ten nebuvo, kad viskas vyko. Tai buvo pirmas tas toks paleidimas, tokios visiškos, beprotiškos tos kontrolės. Po to jau sekė kitas etapas, kad pradėjo atėjo suvokimas, kad tiesiog elementariai savo laiko tokio išskirt. Nes, nu, pas mane būdavo, kad aš neturiu niekam laiko, žinai, savo, kad būtent, kad ten, nu, atrasdavo dabar, kaip pagalvoju, nu, tiesiog, vat, toks, Nu, čia tai, įsitikinimas, kad aš neturiu laiko. jo, Čia ne, kaip ne, trūkumo sąmonė, tai kai man trūksta laiko. Tai va čia mes, kai gyvenam toj trūkumo sąmonė. Mhm. taip, tas toks, vat, kad atrodo, nu, ne, tai va, pradėjau savo tiesiog. Ir gal aš net nieko įspūdingo nepadarau, bet tas pats žinojimas, kad aš savo turiu to laiko, kažkokį vėl viduj tokį kitokį jausmą duoda. Kai ne iš tokio trūkumo, vat, tu būni, o kad, Ne, nu vat, tu įsivaizduoji, kiek tau atsilaisvino erdvės ir laiko, kai tu nebekontroliuoji kitų. Tu pirmiausiai atsisukai į save. Įsivaizduoji, kiek atsilaisvino vietos ir laiko. tai Nes taip tada sakau, taip atrodė. Tu gyveni ir tu galvoji, įsivaizduoji dabar tavo vaikai mokykloje ir tu galvoji, o kaip jie ten sekasi, kaip jiem ten jaučiasi, o kaip jie ten pavalgė ar nepavalgė, ar pasisijo ar pakakojo, ar ten iš vis viskas gerai. Va, įsivaizduoji, tu neturi laiko ir iš vis neturi laiko savo. Tu gyveni tokioj būsenai. Aš pilnai tave įsivaizduoju, bet aš iš tikrųjų buvau visai kitokia. Tas liečia vaikų, vat, mokyklas, darželius, tuos tokius vedimus į darželius. Aš tiesiog labai laisvai, lengvai. No. Man todėl ir buvo, man dažnai sakydavo, kad tu kažkokia esi, nu, netokia, žinai, netobula va ta mama, nes aš nenorėjau būti tobula mama. Po to aš gaudavau priekaištų, aš buvau netgi, nežinau, prieš kiek metų dar kad tikrai patikėjus, kad aš esu, va, ta, žinai, tokia, nu, ne kažkokia ten, jau nesuperinė mama, nes aš tikrai daug savo skyriau dėmesio ir va, savo tiem poreikiam, ką tu ir vardinė, ne, nors šeimoje iš tikrųjų visai kitokį pavyzdį mačiau. Iš mamos ir ne iš kartos į kartą daug dirbti, taip, daug dirbau, bet vis tiek skirdavau aš ir savo. Va. nu, tai va, tai viskas atvirkščiai. Ir dar kokį čia momentą išskirtam ar galvoju. Nes labai daug, vat, vien tas pojūtis atsirado, kai ta kontrolė nuėjo tokia ir vat, tas davimas savo laiko to tokio. Mhm. Ir nu vis tiek tas toks įėjimas į save, tas dar gilesnis savęs pažinimas, kad nesustotės to, o toliau tobulėt turbūt, kad nėra tos pabaigos. Na, tu kažkada turėjai pokalbį, man atrodo, su Žaneta, su mūsų mėlaja mentore, apie savidiscipliną. Kai tu, vat, įsivedei tą savidiscipliną, ar ne, tada ir čia vienas iš meilės, ar ne, tu išraiškų savo savidiscipliną. Nu taip, nes tas chaosas, nu, kai žinai, arba Na, taip, arba juoda, arba balta būdavo. O kitų nu tai spalvų va, nebėra, žinai. bet kokia atveju tu įsivedei savidiscipliną. Nu taip, bet vis tiek gal tas, kad, nu, tas tobulėjimas, jisai nesibaigiantis toks.
kad duota Taip, girdžiai savo nes, tą. nes kai tu vat, pajauti ne tą gyvenimo kokybę, dabar tu sakai, vat, kontrolė ar ne iš tavo tiesiog struktūros erdvės, jinai tiesiog išnyksta, nyksta, išnyko, ar gal, nu, jeigu ir pasireiškia, nepasireiškia, galbūt švelniau, kažkaip su meile, nes bet kokia atveju mes tų savo kažkokių savybių ar įpročių, ar kaip aš iš savo jau, ne, pusę sakysiu, šešėlių, nes kontrolė irgi ir vienas iš šešėlių, pagal genų raktus, nežinau, ar tu jį turi savo profilyje, bet procentaliai vis tiek mes iš tikrųjų kažkiek tai visi turim to. Ir jinai reikalinga, ta Tai kontrolė taip. kitose sferose, ne, kaip ir toj pačioj savidisciplinoje ta kontrolė reikalinga. Na, Nu taip, nes vis tiek tas duoda ir pliusų. Tai nėra vien, kad blogai, tik tais, vat, kad kaip tai panaudota klausimas. Nu mhm. vėlgi čia, kaip eiti jeigu giliau, nu tai yra išmoktas tas elgesys. Taip. Išmoktas Ir iš. jisai ir įsirašo labai giliai įsirašo. Ir kas turit va, tą tokį susikūrę įsitikinimą, kad galima ten per 3 dienas tą įsitikinimą, atsiprašant, arba įprotį pakeisti, tai turime mes nuliūdinti. Jie tvarkosi ne pamažu, palaipsniui, jie švelnėja, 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 o po to iš vis jie tiesiog nebetrukdo gyventi, ar ne? Aš tai Tai turiu tokią patirtį. Va, dabar žinau, Sonata, kad tu organizuoji kažkokį projektą, tu pasidalink su moterims, kurios tiesiog atlieps, ar ne, vat, į tavo, tu padėsi tiesiog moterims, ar ne, atsigręžti save, ar ten apie ką bus tavo projektas. Tai jau rugsėjo 12-13 dienomis, 11 valandą, vadinasi projektas, kaip sukurti darnų santykį su savim ir savo aplinka. Tai kas Super. vat, dar nesijaučia darnoje, tai vat, kviečiu prisijungti mano grupę, įdėsim po to nuorodas, ne? Jo, po šito live Prisijungti. transliacija. Ir Mm. ar tau vyks grupiai, ar tavo profilyje? Grupėje. Grupėje, Bus. tai tu ir grupės nuorodą įkelsi ir tiesiog visą Taip, informaciją neras tenai, kam atliepia, kas klausot mūsų, ar žiūrėsit ir klausysit įrašą, tiesiog drąsiai jungitės, jisai bus nemokamas, 2 dienų, įrašai liks grupėje, taip ribotą laiką ribotą planuojame. laiką, ar ne, o po Ketvirtadienio. to tiesiog, bet kokiu atveju, galės ir Tai va peržiūrėti. irgi mokinimasis tavo žodžio, tas visada toks susiplanuoti, prioritetus nusistatyti. Taip, Ir va, prioritetus. Ir čia viskas ir yra apie netgi mūsų tą pamiršimą savęs, jeigu aš esu taip, prioritetas, ne? nepamiršti. Nu. Ir tu nepamiršti niekada, nes ką aš einu pirmiausiai atsikėlus. Taigi aš einu pasižiūrėti veidrodį, ar ne, nusišypsoti, ar pamerkti akis tau, o ne kažkam kitam ten, kaimynui, ar ten vyrui, ar vaikui. Aš einu Nu, bet savo. žiūrėk, kai nusišypsai savo, tai ir kitiem jau gali šypsotis. Žinoma, žinoma, gali. Tai ir tiesiog natūralu. Tavo, žinai, kartais net nereikia šypsotis, kai tavo jau vidus šypsosi. Nes Akis spindi, ne? nu, arba tu net nejauti to nepasitenkinimo, nes va mes čia turėjom transformacinių dirbtuvių grupėje kaip tik tokį susirašinėjimą ten su moterims aptarinėjimą, kad koks ir jausmas, pasipriešinimas, kad kažką reikia daryti, nes, nu tiesiog, arba tai ir įprotis, arba aš jaučiu nepasitenkinimą. Vat kažkur kažkokioje gyvenimo srityje aš jaučiu nepasitenkinimą ir ten reikia kažką daryti, nes, nu, aš tai kviečiu į veiksmą. Ne į žiovavimą, ne į meditacijas, ne į ten paskraidimus, tik tai tiesiog transformacija vyksta, kai tu eini į veiksmą kažką daryti, o ne daryti tą patį per tą patį, va čia pasiklausyti Sonatos ar Jūratės, arba ten ateiti Zoom susitikimą, žinai, išklausyti, bet nieko nepadaryti link to. Vadinasi, kažkur aš su savim, vat kaip tu ir dabar kvieti moteris, neturiu ryšio su savim, nežinau, ko aš noriu. O čia pirmiausia, aš turiu išsiaiškinti, ko aš noriu. Nu, taip. Nes ko nenorim, dar žinom, bet ko norim, tai jau. Ir visada, O visos tiesa, žinos. Jūratė pas tave, bet kada gali prisijungti į dirbtuves? Ar ten ribotas kažkoks? Taip, transformacinės dirbtuvės aš kviečiu ir kviečiu visada prisijungti, bet pirmiausia, aš kviečiu į pirmąjį tokį kaip ne degustacinį, diagnostinį pokalbį, kuris ir 30 minučių nemokamas, nes aš negaliu visoms moterims padėti.
nes aš nesu praėjus kažkokiu tai tų patirčių, galbūt ar net ten, nu, tiesiog nevardins kokių tų patirčių, aš galiu padėti tik tai iš savo patirties, kaip aš išėjau iš destruktyvios būsenos, ar ne, kaip aš taip pat irgi buvau pamiršus ir save, bet aš ne tik, kad save buvau pamiršus, aš buvau pamiršus, žinai, sielos poreikius. Tai čia vis Nes tiek viskas, fizinius, žinok, susiveda į tą patį, nes, nu, kokia dar taip, siela, jeigu kūnas, žinai, tavo jau byra. Ir kiek daug tokių yra. o mano atvirkščiai, mano kūnas, tiesiog aš buvau įpratusi fiziniu kūnu rūpintis ir aš rūpinausi tiesiog netgi fanatiškai ir buvau visiems įkyrėjusi apie savo mytybas, apie savo ten vitaminus ir visokiausius, o dabar atvirkščiai, tiesiog, nu, nebėr to fanatizmo ir ne, vat, ir tas kartu, ir sielos poreikiai, ir fiziniai poreikiai, Balansas. Jo, balansas, viskas yra taip, balansas. ir genų raktai iš tikrųjų tai rodo, kad bet kokia atveju tai ir labai labai svarbu ir netgi tam vat moteriška, ar ne, nepamiršti, kad mes esame moteris, Jo, kad mes nuo mūsų viskas prasideda. dar pamiršau pasakyti, paminėsiu ir tas lengvumas tada atranda, nes jeigu moteris patiria, ką aš patyriau, tai lengvumo nebėra tada gyvenime, tada viską eini vat, per tą vyrišką, per kovą, per jėgą ir labai labai va to lengvumo. Ir taip gera, kai tu gauni tą lengvumą jau, kai nebereikia Mhm. nagais, ragais, o tiesiog leisti būti, žinai, ir tekėti kartais tiem įvykiam ir nieko ten nebekontroliuoti. Tai va, kas norit iš tikrųjų, moteris, mielosios merginos, tiesiog ar ne, atkurti ryšį su savim, kviečia Sonata į projektą rugsėjo 12-13. Nuorodas viską sukelsim. Ir, žinai, aš pabaigai noriu tavęs vieno dalyko paprašyti ir paklausti. Ne ką turėtų moteris padaryti, kad atsigręžti save. Aš šiandien atvirkščiai noriu tavęs paklausti. O ko nedaryti? Ko Nu, nedaryti, va, ką? ko nedaryti? Nors vieno kažkokio, ką palinkėtų moterims nebedaryti. Nepersistengti, nes mes turim ir apskritai turbūt, kai stipro motiniška vis tiek moteris tą instinktą, tas toks persistengimas, kur reikia, nereikia save dalint, kišt, ten Mhm. nuomonės, vis taisyt kažką, visiems pagelbėt, nu, tas toks, kad kartais reikia ir susiturėti ir pajaust Žinai, ką aš kažką. girdžiu? Nesikišti. Nu, gal kartais ir jo nesikišti. Leisti ir tiem, ir vyram, ir vaikam, ir tėvam, ir visai tai aplinkai kartais ir patiems su viskuo susitvarkyti. Žodžiu, nesikiškit, netrukdykit sau. Neišdalinkit savęs visos tiesiog, nes reikia ir Aha. savo pasilikti, nes kai ta energija nepasipildo, o tik vis dalini, nu taigi ištuštėjam. Taip. O mes iš tikrųjų su Sonata šiandien pasidalinom. Ir mes, kad neišsidalintumėm per daug, mūsų pokalbis jau vyksta ne 38 minutės. Ir, ir klausimų kažkokių pageidavimų, pasidalinimų, aišku, nematau, nes mano telefone kažkas nerodo. Dabar įeisiu pažiūrėti į Facebooką, jeigu aš kažką užmatysiu. Nematau, nerodo. Gerai, jeigu bus kažkokie klausimai ir prašymai, pageidavimai, viską rašykit peržiūrėję. Mes su Sonata keliaujam į savo antradienį. Antradienį. Netrukdysim savo, nesikišim į kitų gyvenimus, ar ne? Ir viso to mes jums linkim taip pat. Ir ačiū tau, Sonata, kad tu atėjai. Ačiū tau, Ir, Jūratė. ir mes penktadienį, taigi susitinkam pas tave. Vos nepamiršau, ar ne? Taip, Irgi Facebook'e. taip, Facebook'e. Tai Mano tu padarysi profilį tą padarysiu. kvietimą, irgi taip pat, ar ne, gal netgi po šiuo įrašu pasidalinsim kvietimu į pokalbį pas Sonatą, bet tema kokia bus, neišduosiu. Sužinosit, kai Sonata padarys kvietimą. Jo, intrigos. Žodžiu, mes mėgstam intrigas, tai ir jums
pasidalinsim konkrečiai su visa nuoroda į pokalbį. Ačiū visoms. Ate. Iki.